Stalino susitikimą, kokios mintys po tos pirmos dvikovos gruodžio pabaigoje, tokios buvo liūdnos rungtynės? Na, jos nebuvo vien tik tai liūdnos, jos buvo tragiškos. Ir vien pažiūrėjus rezultatą, kaip mes ten tikrai labai dideliai dalį Lietuvos krepšinio sirgalių sugadinom kalėdas, bet toks yra sportas, galbūt turėjom kažkokį tai, na, nepasiteisinome, bet kažkokią tai priežastį, kad grįžom iš Bambergo, kur tikrai labai žaidėm sudėtingas rungtynes, labai svarbias, stipriai išsikrovėm tiek fiziškai, tiek morališkai, nes buvo pasiekta labai svarbi pergalė ir nebepavyko mum vyrų nuteikti tai kovai, tokiai, kad na, prieš rytą, nesvarbu kokioje fazėje žaidi, jo tos rungtynės būdo visą laiką principinės, nepavyko nuteikti. Ir iš kitos pusės jie tada turėjo daugiau laiko pasiruošti. Dabar yra truputį kitokia situacija. Mes turėjom savaitę laiko pasiruošimų, po pereitų rungtynių. Ir galvoju, tą laiką naudojom produktyvę ir tikime sėkmingų rungtynių. Pagal statistiką, kad Lietuvos rytas kaip ir pirmauja, tik tai Žalgiris pagal atkovotus kamuolius pirmauja. Tai kokias galbūt stiprioji Žalgirio pusė, kaip mano šeštadienį? Aš galvoju, čia yra viso reguliaraus sezono statistika. Rungtynės tarp Lietuvos ryto ir Žalgirio jos yra visai kitokios, jos būna ir statistiniai rodikliai dažnai skiriasi. Taip kad nelabai, aš galvoju, man šiuo atveju svarbu, kad jūs to rodikliai yra geresni. Tegu jie ir būtų rungtynių geresnė, bet mums rungtynės reikia laimėti. Dar be to reikia laimėti, nes ketvirti liktumėt. Tai be abejo, kad ir dėl to, taip, bendrai rungtynės reikia laimėti. Ir čia man visi tie pasvarstymai atiduos, parduos, pasiduos, pasiūlys, išsirinks, pasirinks, čia yra absoliučiai jokinga. Ir jeigu galvoju tokį klausimą užduoti, aš jį tikrai neatsakysiu, nes ne mano darbas kažkokius tai gandus ar spėlionės ar dvejonės komentuoti. Aš žiūriu, kaip laimėti rungtynės ir žiūriu į savo komandą. Big game. I know if we win, we'd be in second. If we lose, we'd be in fourth. But losing is not on our list. We're trying to improve each and every game. And I think Saturday is going to be the next stepping stone for us to improve. Lietuvos rytas team, is it a big opponent for you? Do you know the history of those? Yeah, rivalries? I mean, I see, you know, history of basketball games all the time, you know, flipping through channels, and I know it's a big, big rivalry here. I know last year we played them before Christmas. It was just a bad game, and I can guarantee that our game is, we're going to have more energy than we did that game. This game, so I like to say is I'm proud to be part of the history, and I just hope we come out and be ready to play. Žalgiris had a couple of not very successful games in the Lithuanian League and in the Euro League in those past few months. So this month, what about the motivation of the team and the shape of the team, form of the team? Right now, motivation and the shape of the team is great right now. Everybody's heads up. Everybody is getting healthy, and everybody's working on their game. Everybody's working on what they can do to help the team. This past month and a half, yeah, it's been tough, going through different culture change, different systems. But that's still no reason to play, you know, lose games. I just think that we just hit a wall. I think every player, every team in history goes through. You're hitting the wall, and it's just how you prepare yourself mentally to get over that wall and see what you made up at the end of the season.